manau, reikia dažniau rengti tokius susitikimus, nes kiekvienas treneris turi savo tą supratimą, kiekvienas treneris turi savo nuomonę į atskiras situacijas ir aplamai į visą trenerio darbą. Taip kad, manau, visiems buvo labai naudinga išklausyti ir sporto psichologo patarimus, paskaita, kuri tikrai buvo naudinga visiems. Ir, manau, dalintis patirtim visada yra gerai. Mes turim būti labiau atviresni, labiau norėti dalintis tą informaciją, padėti jaunesniem treneriam. Gal kartais to ir trūksta to tokio to noro gal padėti viens kitam tose situacijose, kada galim. Gal gerą žodį reikia kartais pasakyti, rekomenduoti savo šalies trenerius, taip kad tą turim daryti. Visi mato rungtynių metu žaidėjus ar vyriausią trenerį šalia aikštelės, bet visi tie žmonės, visas tas kolektyvas, kuris susideda iš skirtingų trenerių, fizinio parengimo trenerio, asistentai, krepšinio, medicininis stafas, galiausiai žmonės, kurie yra iš vis nematomi net ant suolelio. Taip kad čia yra kiekvienas yra labai svarbus ir kiekvieno tas indėlis yra labai svarbus. Taip kad tą, manau, reikia ir pasakyti tą nuomonę tokią ir kitas dalykas, kad ir kada yra gerai, reikia tiem žmonėm ir padėkoti.